20-ojo amžiaus pradžioje, prasidėjus Šilutės plėtrai, atsirado daugybė to meto architektūrinių madų atspindžių. Vienas iš jų – 1909 metais pastatytieji Šilutės pašto rūmai. Jugendo pastate jaučiama ir Vokietijos tradicinės formas romantizavusio tėvynės stiliaus įtaka. Miestiečių gyvenamose namuose, priminančius šoninius segmentus, užbaigia laužytų formų karnizai, atkartojantis stogo formas. Pastato simetrija ardo aukšto cilindro formos bokštelis, kuriame pagrindinis įėjimas su išlenktais laipteliais ir monumentaliu portalu bei jugendiškais dekoro elementais puoštų frontonėliu. Viduje dar galima išvysti autentiškas duris bei grindų plyteles. Šilutės teismo rūmų pastatas iškilo 19 amžiaus viduryje, tuometinėme priemiestyje. Jo architektūra eklektiška. Čia dominuoja plytų stilius, tačiau galima išvelgti tiek neoromanikos, tiek neogotikos įtakas. 1909 metais buvo pristatytas racionalizuotos gotikos trečiasis aukštas bei priestatas skirtas personalui. Šią architektūrinę stilistiką išduoda to meto valdiškiems pastatams būdingi siauri vertikalūs langeliai, baltos nišos ir sudėtingų formų frontonas. Pastatą pratesiantys vartai veda į kiemą, kuriame to paties laikotarpio kiek praktiškesnės architektūros pavyzdys – Šilutės apskrities kalėjimas, išlaikęs šią funkciją iki 1954 metų. Vėliau, įsikūrus bendrabučiui, pastatas prarado būdingą fasadų skaidimą. Po du sugrupuoti nedideli vertikalūs langeliai buvo apjungti, suformuojant didelius langus. Ant pastato pristatytas ketvirtas aukštas. Viduje išliko centruoti koridoriuje abiejose pusėse išdėstytomis kameromis, o taip pat dalis pasivaikščiojimų kiemelis su pusės tvoros. Šilutei augant, prireikė ir naujos liuteronų bažnyčios, kurios statybos užsitėsi iki pat 1926 metų. Skirtingai nei dauguma neogotiko šventovių, ši yra tinkuota. Akmenų mūro bokšto cokolis, reljefinėmis kompozicijomis puošti šoniniai įėjimai, išskirtiniai bažnyčios bruožai. Itin žaismingi smailė arkiai langeliais su pilastrais susišaukė su viršutiniu bokšto tarpsniu. Interjeras atspindi eklektiškas amžiaus pradžios tendencijas, išlikusioje sienų tapyboje, lubų dekore, sietynose ir stilizuotose kolonų kapiteliuose. Interjerą kūrė vietiniai meistrai. Sakykla pagaminta Munko dirbtuvėse, sienas ir skliautus ištapė ir vitražus kūrė Karaliaučiaus profesorius Richard Pfeiffer. Švėkšnos panoramoje išryškėja ketvirtos pagal aukštį šalies bažnyčios bokštai. Pliaterių funduotai bažnyčiai 1900 metais projektą parengė etatinis istorinių bažnyčių autorius Strandmanas. Jos prototipu laikoma Marburgo bažnyčia. Architekto parašas įamžintas virš įėjimo esančioje smailė arkyje nišoje su rozetiniu langu. Išskirtinės ir bokštų smailis. Bažnyčios viduje dominuoja neogotikai būdingi netinkuoti pilioriai bei skliautų nerviūros, o įspūdingiausi įrenginiai – didysis altorius, pagamintas Tirolio meistrų ir klausykla.
Ketveri neogotikiniai vartai ir tvora iškilo anksčiau už bažnyčią, apie 1885-uosius. Išskirtinis komplekso elementas – viadukas, jungęs bažnyčio šventorių su dvaro parku. Švėkšnos dvarvietėje pasitinka monumentalūs neorenesansiniai vartai. Čia gyvenę Pliaterių giminės atstovai 1880 metais pastatė nedidelę, tačiau išraiškingą Genovaitės vilą. Vėlyvojo klasicizmo ampyro stiliaus tendencija sekantys neoklasicistiniai rūmai itin dekoratyvus. Charakteringas laikmečio bruožas ant pirmojo aukšto stogo esančios terasos. Fasaduose gausų skulptūrinių elementų, o pilastrų kapiteliai bei puošnų sandrikai dekoruoti augaliniais motyvais. Viduje taip pat gausų ampyriškų detalių – marmurą imituojančios kolonos, lipdybinis dekoras, palubio frizas ir senovės romėnų deivę Florą vaizduojanti kompoziciją ant lubų. Mokyklos reikmėms padovanotoje Pliaterių dvaro parko dalyje 1928 metais iškilo Saulės gimnazijos rūmai. Tai jau tarpukario laikotarpio istorinės architektūros pavyzdys, kurioje matome kuklesnių modernizuotų formų klasicizmą. Į šiaurę nuo Švėkšnos, Vilkėno kaime, galime rasti nemažiau įspūdingą ansamblį. Pliateriams priklausiusioje dvarvietėje 1880-97 metais buvo pastatyti neorenesansiniai rūmai. Nors pastatas klasicizmui būdingo stačiakampio plano, rūmų simetrija ardantis belvederinis bokštas, šoniniai rizalitai ir aukštas apžvalgos bokštas – tai jau istorizmo laikotarpio žymis. Puošniausia pastato dalis – voliutomis ir augaliniais motyvais išryškinami frontonėliai, kuriuose įkomponuota giminės heraldika.